Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Utenos sporto ir rekreacijos centro Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo etapo atsakomosios rungtynės. Ne taka. Kliučinikas iš tolimo nuotolio. Kevičius, Kliučinikas. Laisvas koridorius. Atkovotas kamuolys, kiežai iš eilutės, pralaimėta kovotis ant atsarginio žaidėjų buvo. Tai irgi žalias tarp Šiaulių ir Joniškio komandų. Šarūnas Beniušis, o vėl keičiasi gynyba jau Uteniškiai. Pranašumas puolime, Nausėdas iš dešinio krašto. Dabar su Skuču. Vėluoja pasikelt kiežą. Skučas! Antrasis. Atstovėjo Skučas. Blokuoja kiežą smetimą. Ir pirmasis dvitaškis kontratakoje. Mindaugas Kupšas. Jis iškėlė tūtus Kostas Jonuška. Vėlonis jam kamulį iš rankų. Palieka dabar į... Uau! Vignas Vaitkus! Bučia Rokas Stankevičių. O čia Martino Gecevičiaus tritaškis. Arba 5-0 po minutės pertraukėlės. Kostas Jonuška pataiko atsakomai tritaškis. Kupšui netoks, turi būti atiduotas kamuolys į kojas. O, bet dabar jau žaidžia taip kaip turi. Fardas. Vėl puikiai sujuda kamuolys. Artisas pataiko iš toli. Trečio kiekio pradžio kaip ir pas mus. Žodžia Beniušis Junti. Kalskas kontratakoje. Renkasi Matulis. Jūs strylinas. Juda kamuolys Nausėdas. Ir dar kartą taikliai metas sudumas naudoja. Kupšo užtvarai, kas vaikus. Matulis. Kecevičius. Išvengia Kliučinyko ir pataiko Martynas. Užtis nulė 25 jau kamuolys. 27 kamuolį. O čia dar ir pataiko. Nematėme. Tiesiuose momentuose Šulskis. Vaikus. Pataiko Ignas Vaitkus. Geria. Kamuolis Šulskis. Vaitkus iš eilutės. Bėk ir mes. Tai atsakė svečiai. Jūcikas perima kamuolį. Krofantas priekia. Vaitkus dar toliau. Opa! Dar viena klaida. Krofordas. Iš viršaus. Niekas žaisti nenori. 89. 68. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.